Rokiškio rajono savivaldybės administracija švietimo ir sporto skyrius padėka jų žintų Elniaragio moterų ir futbolo komandai už dalyvavimą 2021 metų Lietuvos moterų regioninėje lygoje ir Utenos regione iškovotą trečiąją vietą. Noriu pasveikinti ir padėkoti, kad grasiot mūsų Rokiškio kraštą. Šau? Tai kėlint tu numerį žaidžiai? O, Mesi. Gal trumpiau, padėka Rokiškio futbolo klubo komandai už dalyvavimą 2021 metų LFF trečios lygos, nu, neišifruosiu, pa AFF pirmenybėse, Komeks taurį laimėti ir iškovotą trečiąją vietą. Tai vis tiek šifrą reiks duoti. Duosim. Vardinė padėka. Padėka Pauliui Baltrukėnui už Rokiškio krašto garsinimą ir aukštų sporto pasiekimus Lietuvos ralio čempionate. Ar yra Pauliui? Gerai, tai ačiū ir jam kuo gražiausių linkėjimų. Buksuoju su kaukėm. Padėka Nojui Konstantinui Čipui už Rokiškio vardo garsinimą ir aukštus jėgos trikovės sporto rezultatus bei pasiektus rekordus. Tai vis kalbėdavom su tavo mamą, tai galų gale gyvai pamačiau, kas tas Nojus yra. Ačiū Nojui. Ačiū. Ačiū senės stiprią ranką. O, jaučiasi. Artūrui Januškevičiui padėka už Rokiškio krašto garsinimą ir aukštų sporto pasiekimus 2021 metų Lietuvos motokroso čempionate MX varžybose Lietuvos taurė. Sveikinu. Ačiū. Garsinat Rokiškį. Garsiai važiuojame pats. Supratau. Padėka Ryčiui Kišūnui už Rokiškio krašto garsinimą ir aukštų sporto pasiekimus 2021 metų Lietuvos motokroso čempionate. Ryčio nėra. Ryčio nėra? Ar mes galim perduoti, ar... Aš galiu priimti, sakė. Prašau. Tai paspaudimą perduot? Jo, bet tada. Gėlės teks perduoti. Gerai, kažkaip. Padėka Gustui Kligiui už Rokiškio krašto garsinimą ir aukštų sporto pasiekimus 2021 metų MX varžybose Lietuvos taurė. Tai negustas? Negustas, esu. Sesuo. Tai ačiū jum, kad garsinat brolių linkėjimus, jeigu sesuo, tai gal ir sesuo sudalyvaus kai kada? Sunku pasakyti, ne? Padėka Steponui Kriaučiūnui už Rokiškio krašto garsinimą ir aukštų sporto pasiekimus Lietuvos ralio čempionate. Na, sportas brangus, bet matau, pas mus Rokiškiai entuziastų šio sporto šakos netrūksta. Ačiū. Trasą gerą turim. Dabar linkovelių ten yra kur treniruotis. Padėka FMK Lituanika Rokiškis komandos žaidėjui Adui Matiešiūnui už sėkmingą atstovavimą Rokiškio kraštui futbolo turnyruose. Ar Adą mes turime? Ačiū tau, Adai. O tavo kėlintas numeris? Koks mėgstamiausias futbolininkas? Neimaras, aišku, neimaras. Reikalas rimtas. Padėka Eivinui Naimavičiui už atstovavimo Rokiškio klubui Tai Tornado ir dalyvavimo 2021 metų Lietuvos Muay Thai čempionate bei iškovotą antrąją vietą. Reikalas rimtas. Ačiū, kad garsinat Rokiškio kraštą. Sveikinu. Padėka FMK
Lituanika, Rokiškis komandos žaidėjai Einorui Rakūnui už sėkmingo atstovavimo Rokiškio krašto futbolo turnyruose. Perskaitėm kažkaip. Ačiū tau. Tai koks klubas geriausias yra? Supratau. Kitų klausimų nebėra. Padėka Gvidui Skinderiui už atstovavimo Rokiškio klubui Tai Tornado ir dalyvavimą 2021 metų Lietuvos Muay Thai čempionate bei iškovotą pirmąją vietą. Ačiū už Rokiškio krašto garsinimą ir tikiuosi, ties tuo nesustosit. Kiek tau metų? Šešiolika. Tai dar treniruosiasi ir treniruosiasi. Supratau, gerai. O Lietuvos rinktinė yra šitos sporto šakos? Taip, yra. Olimpinė sporto šaka. Olimpinė sporto šaka? Tai lauksim? Supratau. Padėka Mykolui Stundžiai už Rokiškio krašto garsinimą ir aukštų sporto pasiekimus motokroso varžybose. Jaunimo taurė 2021. Mykolai. Motokroso, tai su kuo važiuoji? Su motociklu. Motociklu? Tai kiek kubikų? 75. Supratau. Tai ką, sėkmės? Nu ir 250 laukia. Supratau. Ir Mariui Žiukeliui padėka už Rokiškio krašto garsinimą ir aukštų sporto pasiekimus Lietuvos ralio čempionate. Tai Mariui garsink Rokiškio kraštą ir perkelti į aukštesnį lygmenį Europos čempionatą. Lauksim. Gerai. Iš savo pusės labai norėčiau įteikti padėką Renato Jegorovui už Rokiškio vardo garsinimą ir aukštus motociklų sporto pasiekimus Lietuvoj. Sėkmingą atstovavimą Lietuvai Rokiškio krašto Europos tautų komandinės taurės varžybose. Ačiū. Ačiū jums. Ačiū. Jūs man ačiū. Ačiū.